vaikai kaip nelips. Informavau prezidentą apie penktadienį gautą ministro atsistatydinimo pareiškimą ir aptarėm tolesnius veiksmus. Tai galite paaiškinti priežastis, kodėl atsistatydino, ar paprašėte atsistatydinimo? Taip, galiu paaiškinti priežastis. Su visa pagarba tikrai savo kolegai Arvidui, kaip ir visiems kitiem kolegom, aš tiesiog atkreipčiau dėmesį į tai, kuo galbūt dabartinis laikas yra kitoks, negu buvo laikas iki šiol. Tai manau, kad pastaruosius 3 metus pagrindinis uždavinys krašto apsaugos ministerijos buvo susidoroti garbingai su tuo, su kuo ne visiems pavyksta garbingai susidoroti, tai yra su 2x padidėjusiu biudžetu. Ir tai irgi nėra lengva ir tai manau, kad ministerija padarė pakankamai skaidriai ir ministras, ir ministro komanda, už tai esu dėkinga, padarė pakankamai skaidriai ir sakyčiau, kad pakankamai kokybiškai. Aišku, tai, kad krašto apsaugos finansavimas buvo padidintas iki 2,5%, o dėl nominalo augimo dar, taip sakant, susimultiplikavo tas efektas ir dar buvo nustatytas papildoma įmoka bankų solidarumo, kuri taip pat buvo skirta karinės infrastruktūros ir karinio mobilumo projektams. Tai čia labiau buvo galbūt kitų politikų iniciatyvos daugiau, bet krašto apsaugos ministerija, sakykime, kokybiškai suadministravo. Tai, bet dabar mes esame truputėlį kitame etape, kai jau tikrai tie finansai, kaip mano, iš dangaus krašto apsaugos ministerijos nebekris. Ir dabar vyksta, kaip jūs puikiai žinote, sudėtinga diskusija apie tai, kaip visas tas ambicijas, kurias mes turime, tų ambicijų yra labai daug vienu metu. Tai yra ir Vokietijos brigada, ir šaukimo reforma, ir nacionalinė divizija, ir rezervo aprūpinimas, ir kontrmobilumo priemonės, kaip jas įgyvendinti maksimaliai efektyviai per maksimaliai trumpą laiką. Tai nebūtinai yra labai paprasta, tiksliau sakant, aš tiesiai pasakysiu, kad tai yra labai nepaprasta. Ir tai reikalauja tokio gana aktyvaus darbo, permastant, sakykime, ir skirtingas alternatyvas priklausomai nuo to, kiek iš tikrųjų to papildomo finansavimo bus galima sutelkti artimiausiais metais, nes tai gali reikšti sprendimus, kur nebūtinai politikai bus labai, labai skubu greitai priimti. Man kai kurie kolegos jūsų sako, bet jeigu kažkas sako, kariuomenė šiuo atveju sako, kad reikia va, tiek va, papildomai lėšų, tai politikai privalo tas lėšas parūpinti, tai politikai privalo ir partnerystės įstatymą priimti jau 24 metus, bet to nedaro. Tai čia matyt, kad reikia tiesiog išeiti iš tos situacijos, kuri yra, ta prasme tikrai dėsim visas pastangas įtikinėdami, bet akivaizdu, kad reikia įtikinėti tą patį diskusiją dėl nacionalinės divizijos pajėgumų, ji nėra tokia vienareikšmiška, kaip galbūt kartais atrodo kariuomeniai ar jos ekspertams, kad tiesiog mes pasakėm, kad mums reikia, nes mes norim vykdyti pirmaeiles užduotis, o toliau jau politikai turi kažkaip visus šitus dalykus apginti. Tai nėra taip paprasta. Kitas dalykas yra šaukimo reforma, kuri yra Seime ir kuri yra, sakyčiau, kad šiai sesijai turbūt vienas iš pačių svarbiausių darbų. Ir ministerijos aktyvumas, telkiant paramą šitam sprendimui, jis yra kertinis. Ir aš pasakysiu taip, kad aš to aktyvumo pasigendu. Ar tiesa, kad siūlėte tą rokiruotę vadinamą, apie kurią užsiminė ministras, ir ar ta rokiruotė siūlyta su apsikeisti pareigomis su Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku? Iš esmės tai būtų logiškas dalykas ir tokių dalykų Lietuvos politikoje yra buvę, kai, tarkim, vyriausybėje dirbę vyriausybės nariai grįždavo į Seimą ir susikeisdavo vietom, taip pasakysiu. Nes komiteto pirmininkas turbūt yra vienas iš natūraliausių kandidatų pakeisti ministrą, kaip ir ministras yra vienas iš natūraliausių kandidatų pakeisti komiteto pirmininką dėl tiesiog žinojimo, dėl patirties, dėl buvimo toje srityje. Tai taip apie tokį variantą aš su ministru kalbėjau. Ar pasiūlėt prezidentui jo kandidatūrą? Aptariam kandidatūras, taip pasakysiu. Bet oficialiai dar ne? Dar ne. Aptariam kandidatūras. O ar jums buvo žinoma informacija, ką ponas Anušauskas pakalbėjo apie tą galimą neskaidrumą gynybos sektoriaus pirkimuose ir panašiai? Ar apie tai kalbėjote su ponu Anušausku tą penktadienį, kai kalbėjote apie tą atsistatydinimą? Aš turiu labai atvirai pasakyti, kad mane šiek tiek ministro pareiškimai nustebino ir suneramino, todėl kad
ką teisingai ministras pasakė, kad aš tikrai palaikiau visada antikorupcinę darbotvarkę ir ją palaikiau visose ministerijose, ne tik krašto apsaugos, bet ir kiek ministerijų bebūtų vyriausybėje, visose ministerijose tą darbotvarkę karštai palaikiau, visada visus raginau ir ministrus ir kitus pareigūnus, kad jeigu yra kažkokio spaudimo apraiškų ar kažkokio neskaidrumo apraiškų, reikia tuoj pat kreiptis į specialiųjų tyrimų tarnybą, ta prasme tokius dalykus nesvarbu visiškai, ar tai yra iš tavo pozicijos, ar iš opozicijos, ar iš vis ne iš politikos žmonės, ta prasme, kad tikrai tokie dalykai turi būti užkardomi ir neturi būti jokių dviprasmybių. Ir na, aš labai nuoširdžiai turiu pasakyti, kad per visą šitą kadenciją nei karto nebuvo taip, kad ministras mane informuotų, jog jam yra daromas koks nors spaudimas, ar kažkas kažkokių neskaidrių dalykų siekia, na, jį kažkuo įtikinėdamas, ar jo komanda kažkaip įtikinėdamas. Tai man atrodo, kad jeigu tokių dalykų buvo, tai na, gal jis ir neprivalėjo man pasakyti, bet turėjo tada kreiptis į specialiųjų tyrimų tarnybą. Nors turbūt būtų nenostabu, jeigu būtų ir mane informavęs ir kreipęsis taip pat į specialiųjų tyrimų tarnybą, tai tokios informacijos aš iš ministro neturėjau, bet ką specialiųjų tyrimų tarnyba šeštadienį paviešino, tai nu, man atrodo, kažkuria prasme ji tarsi paneigė tai, ką ministras sakė, nes išskyrus vieną kažkokį kreipimąsi, kurį specialiųjų tyrimų tarnyba yra gavusi, jokių kažkokių kitų tyrimų ar kažkokių kreipimųsi iš ministerijos tarnyboje nebuvo. Tai man šiek tiek apmaudu, kad dabar šitas debatas vyksta ir jį plėtoja taip pat ir mūsų kolegos opozicijoje kaip faktą, bet na, man atrodo, kad specialiųjų tyrimų tarnyba šeštadienį gana išsamei pakomentavo, kad kažkokių tokių kreipimųsi nėra gavusi, nėra turėjusi ir todėl nelabai, ir aš nelabai galiu ką nors papildomai pasakyti, nes ministras manęs tikrai nėra per šitą laiką apie kažką tokio, kas man keltų nerimą informavimas. Sakykit, ką ministras parašė, kokias priežastis nurodė savo atsistatydinimo pareiškime? Na, ministras savo atsistatydinimo pareiškime šiek tiek referavo į mūsų pokalbį, bet galbūt šiek tiek interpretavo tą pokalbį, bet manau, kad ta priežastis yra tiesiog jo sprendimas įvertinus mūsų pokalbį. Daug kritikos iš koalicijos partnerių pasigirdo, kad na, toks sprendimas penktadienio vakarą neaptartas, neinformuotas. Ar matot poreikį aptarti situaciją su koalicijos partneriais? Situaciją manau, kad galėsim aptarti, tikrai nematau dėl to problemos. Jeigu yra toks pageidavimas, tikrai tai bus aptarta, bet noriu labai atsakingai pasakyti, kad informacija viešoje erdvėje atsirado taip, kaip atsirado, tikrai ne mano iniciatyva. Ir tikrai niekada nebūtų taip atsitikę, bent jau aš tikrai niekada nebūčiau dariusi tokio žingsnio, dėl kurio susiformuotų toksai informacinis fonas, nes mano planas buvo pirmiausia aplankyti Respublikos prezidentą, informuoti prezidentą, o tada jau informuoti ir visus kitus. Tai, na, kaip ir visada, matyt, gyvename laikais, kai jeigu informaciją žino du, tai žino ir daugiau negu du. Tai apgailestauju, kad taip įvyko, apgailestauju, kad per tą laiką įvairiausių versijų priaugo kai kurių ir tokių, kur nu, tikrai jau gal ir ministrui buvo metami kaltinimai, kurie neturi jokio pagrindo tikrai. Bet tiesiog taip neturėjo atsitikti, bet taip atsitiko. Ar šios dienos susitikimas įvyks dėl gynybos mokesčio? Na, mes, kadangi esame pakvietę ne tik tai politinės partijas, kaip žinia, bet taip pat ir kitus žmonės, tai man atrodo, kad nepriklausomai nuo nieko tas susitikimas vis tiek turi įvykti, kadangi finansų ministrė yra paruošusi gana išsamų pristatymą apie tai, kaip atrodo 25 metų finansai pagal dabartinės projekcijas, ta prasme, kiek mes ten tos erdvės galim turėti apie sakykim, skolinimosi galimybės, taip pat apie kitas galimybės. Gaila, kad kolegos iš opozicijos neturės progos šiandien to išklausyti, bet aš manau, kad mes tą progą rasim vėliau. Turit vilti juos dar susigražinti tą formatą? Ne, aš iš tų pastebėjimų, kuriuos perskaičiau viešoje erdvėje, kadangi manęs nei mano biuro kolegos neinformavo, kad nedalyvaus, aš vis dar turėjau informaciją, kad dalyvaus tie, kurie pranešė dalyvausia, bet na, matyt, kad yra tokia
tokia išvada, kad aš paskaičius į viešą erdvę turiu susiprasti, kad bus nedalyvaujama ir manęs informuoti papildomai nereikalinga. Čia tokia, tokia etika, ką padarysi. Bet manau, kad vis tiek prie tų diskusijų reikės grįžti, nes priekaištai buvo du iš esmės dėl ministro. Tai aš priimu tą pastabą, kad galbūt jeigu ministras keičiasi, tai tada naujas ministras turėtų peržiūrėti prioritetus ir galbūt jis turėtų savo matymą, kas eilėje tų na, penkių didelių prioritetų, kas yra labiau prioritetas negu kita, tiesiog laiko ašyje prie vieno ar kito finansavimo masto. Tai tas yra, sakyčiau, kad pagrįsta pastaba, na ir tos sąsajos, kurios buvo su pastabomis apie korupciją, tai žinau, kad ten kas kreipiasi į antikorupcijos komisiją, kas į prokuratūrą, kas dar kur, bet ta mano supratimo specialiųjų tyrimų tarnyba šiaip iš esmės tą klausimą pakomentavo, bet gal kolegom reikia papildomo laiko, gal reikia susitikti su specialiųjų tyrimų tarnybos vadovu ar kitais žmonėmis ir tada tiesiog tą klausimą kažkaip jau, kaip pasakyti, uždaryti ir išsiaiškinti. Ir tada, nes aš manau, kad tie klausimai vis tiek yra tiek ilgalaikiai, kad prie jų grįžti turi prasmės vien todėl, kad žmonės, kurie rizikuoja formuoti vyriausybę po vienu ar kitų Seimo rinkimų, tikrai turės pakankamai daug darbo įgyvendinant tuos projektus, kurie tęsiasi ne vienerius, ne dviejus ir net ne penkerius metus. Sakėt, su prezidentu aptarėt galimas kandidatūras, tarp kurių ir pono Kasčiūno, kada grįšit jau su teikiama pavardė pas prezidentą? Na, manau, kad artimiausiomis dienomis ir priklausys nuo prezidento darbotvarkės, kada jis galės susitikti. Galima tikėtis per šią savaitę? Aš manau, kad taip. Ar teiksit, ar vyriausybė, ar tą pasitarimą, ar vyriausybė teiks savo modelį finansavimo, mokesčių naujų ar kažkokio kito? Na, yra įvairių, ta prasme, ten modelio kaip tokio nėra, yra įvairios alternatyvos, taip. Jos yra išskleistos pakankamai aiškiai, yra išskleistos mokesčių lengvatų alternatyvos, nes visokių. Bet ar vyriausybė savo turi? Kol kas tikrai dar ne, nes čia buvo dokumentas diskusijai, tai kadangi tą diskusiją ateis tik dalis diskusantų, tai aš vis dar manau, kad mes prie tos diskusijos galėsim grįžti ir galbūt matysim prie ties, kuria alternatyva yra daugiau konsensuso ir tada kurios pagrindų galima dirbti. Bet nu, kažkokio labai kieto to sprendimo, kad būtent toks, o ne kitoks, tai na, aš nemanau, kad turi būti, nes vis tiek reikia, yra įvairių alternatyvų, kurios vienu atveju reiškia skolinimas į mokesčius ir tiek, kitu atveju reiškia skolinimas į mokesčius ir galbūt išlaidas labiau negu kad mokesčių darbą. Bet mokesčiai vėlgi yra mokesčių tarifai, yra lengvatos, kur na, galbūt kažkam atrodo mažiau pagristos vienos negu kitos ir to konsensuso ieškant tiesiog reikia žiūrėti, kur yra daugiausia galimybių turėti sprendimą. O jeigu atsitiks taip, kad to sutarimo šitame etape bus tik tai skolai, kas labai nenustebintų, tai tokia atveju matyt, kad reikės jau naujam ministrui dėlioti prioritetus taip, kad na, kita vyriausybė turėtų galimybę prie šito klausimo grįžti po rinkimų, nes kitaip aš neįsivaizduoju, kaip tą klausimą bus galima išspręsti. Tai iš kitos operos norėčiau. Prezidentas interviu vienam iš penktadieninių, kaip ir savotiškai pareiškė nepasitikėjimą švietimo ministru. Turbūt matėt, ką jūs apie tai galvojat, ar čia gali būti kažkokie sprendimai? Ne, žiūrėkit, švietimo ministras gal penktadienį to nepaminėjo, bet jis atėjo pas mane 8 valandą su atsistatydinimo prašymu. Tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad ministrui tikrai užtenka nuovokos įvertinti, kad ta situacija, kuri susiklostė su tarpiniais atsiskaitimais, nėra labai maloni. Ir aš tikrai dėl jos apgailestavau ir mes labai ilgai diskutavom, ar mes esam pasiruošę ir galime šitą eksperimentą eiti, kadangi patys supratom, kad tai yra pirmas kartas ir tų netikėtumų gali būti visokių, tai numatėme, kad vaikai, kurie bus nepatenkinti vertinimu, galės perlaikyti jį ateinančiais metais. Ir tas buvo aišku nuo pat pradžių. Dabar, kadangi ta situacija gavosi labiau komplikuota, negu kad buvo tikimasi, nes čia net ne šiaip, kad pasisekė ar nepasisekė, bet yra labai aiškus užduočių korektiškumo problema, kur tas užduotis pasižiūrėjus tikrai kartais atrodo, kad žmonėm, kurie yra profesionalai, ekspertai, na, kuriems yra duodamas užsakymas paruošti užduotį, kažkodėl atrodo, kad užduoties užduotis yra padaryti taip, kad mokiniams būtų kuo sudėtingiau tas užduotis atlikti. Ir aš to nelabai suprantu ir žinau, kad užduotis yra dar ir recenzuojamos tokių pačių ekspertų ir kažkaip va, taip atsitinka. Tai man atrodo, kad vis tiek mums reikia šitoje situacijoje, kaip pasakyti, padaryti kelis dalykus. Pirmiausia,
vis dėlto nenuvilti tų vaikų, kurie net ir tokiomis sąlygomis sugebėjo pasirodyti gerai, nes jie turi lūkestį, kad tai bus užskaityta į jų baigiamąjį balą ir dabar viską sustabdyti ir pasakyti, kad nieko nebuvo, turbūt būtų nelabai sąžininga, tai iš šių vaikų interesus reikia atsižvelgti, į tų vaikų, kuriems prasčiau pasisekė interesus, tai tikrai bus atsižvelgta, nes tas buvo planuota nuo pat pradžių, reikia įsivertinti kuo daugiau duomenų iš užduočių ir taip sakant, išvengti tų klaidų ateityje, taip pat imtis dabar dar, kol yra laiko visų priemonių, kad per brandos egzaminą panašių dalykų nebūtų, tai mes su ministru visą tai aptarėm penktadienio rytą ir kadangi nu, dabar joks atėjęs naujas ministras atsisėdęs į ministro kėdę, tiesiog paprastai kalbant šitos situacijos pataisyti, greitai negalės, o čia reikia greitai tą situaciją pataisyti, tai mes sutarėm, kad dabar ministras su savo komanda būtent tą ir daro, o prie visų diskusijų apie atsistatydinimus grįšim tada, kada jau viskas bus išspręsta. Tai yra rugsėjį? Ne, tai gal ir greičiau, bet manau, kad didelė dalim tai priklausys ir nuo to, kaip ministrui pavyks suvaldyti šitą situaciją, o tikiuosi, kad pavyks. Gal su prezidentu irgi apie tai šiandien nekalbėjome. Ačiū. Ačiū.